Kvėpavimas yra esminė žmogaus organizmo funkcija, tačiau daugelis žmonių nesusimasto, kaip kvėpavimo procesas gali būti naudojamas sveikatai gerinti. Kvėpavimo pratimai dar vadinami sąmoningu kvėpavimu arba kvėpavimo technikomis. Tai yra senovinė praktika, kurią naudoja įvairios kultūros ir sveikatingumo tradicijos, tokios kaip joga, meditacija ir rytų kovos menai. Šie pratimai gali turėti didelę naudą tiek fiziniai, tiek emociniai ir psichiniai sveikatai. Kvėpavimo pratimai yra paprastas, tačiau labai galingas įrankis sveikatai gerinti. Jie stiprina fizinę būklę, mažina stresą, pagerina miego kokybę ir padeda išlaikyti psichologinę pusiausvyrą. Be to, kvėpavimo pratimai yra lengvai prieinami visiems, nereikalauja specialios įrangos ar aplinkos, todėl juos galima praktikuoti bet kuriuo metu ir bet kur. Kvėpavimo pratimai turėtų tapti kiekvieno žmogaus kasdieninę praktiką, siekiant išlaikyti optimalią fizinę ir psichologinę sveikatą. Fizinė nauda. Kvėpavimo pratimai veikia daugelį kūno funkcijų ir sistemų. Jie pagerina plaučių funkciją, širdies ir kraujagyslių sistemą, taip pat padeda stiprinti imuninę sistemą. Plaučių funkcija. Kvėpavimo pratimai padeda gerinti plaučių funkciją ir stiprinti kvėpavimo raumenis. Gilių kvėpavimų metu, ypač jei atliekami diafragminių kvėpavimo pratimai, plaučių apimtis padidėja, o tai padeda išplėsti alveoles, plaučių maišelius, pagerinti deguonies ir anglies dioksido mainus. Gerai funkcionuojantys plaučiai geriau aprūpina organizmą deguonimi, todėl padidėja fizinis pajėgumas ir ištvermė. Širdies ir kraujagyslių sistema. Kvėpavimo pratimai gali sumažinti kraujospūdį ir pagerinti širdies veiklą. Lėtas ir gilus kvėpavimas stimuliuoja parasimpatinę nervų sistemą, kuri mažina širdies ritmą ir plečia kraujagysles, dėl ko sumažėja kraujospūdis. Toks kvėpavimas padeda suvaldyti širdies ritmo sutrikimus bei mažina širdies ir kraujagyslių ligų riziką. Imuninės sistemos stiprinimas. Kvėpavimas tiesiogiai veikia limfinę sistemą, kuri yra atsakinga už organizmo detoksikaciją ir imuninės sistemos funkcionavimą. Gilūs kvėpavimo pratimai padidina deguonies kiekį kraujyje ir gerina ląstelių funkcijas, skatindami jų gebėjimą kovoti su infekcijomis. Taip pat kvėpavimo pratimai mažina uždegiminių procesų aktyvumą organizme. Psichologinė ir emocinė nauda. Kvėpavimo pratimai turi stiprų poveikį nervų sistemai ir padeda valdyti emocijas bei stresą. Sąmoningas kvėpavimas gali būti naudojamas kaip efektyvus būdas suvaldyti nerimą, depresiją, nemigą bei kitas psichologinės problemas. Streso mažinimas. Kvėpavimo pratimai aktyvuoja parasimpatinę nervų sistemą, kuri atsakinga už atsipalaidavimą ir poilsį. Lėtas kvėpavimas padeda mažinti kortizolio, streso hormono lygį kraujyje. Be to, gilus kvėpavimas padeda gerinti serotonino ir endorfinų gamybą, kurie yra natūralūs organizmo geros savijautos hormonai. Nerimo ir depresijos kontrolė. Dėl kvėpavimo pratimų poveikio nervų sistemai, šie pratimai yra labai veiksmingi suvaldyti nerimą ir depresiją. Ypatingai naudingi yra kvėpavimo pratimai, kuriuose įkvepiame per nosį ir iškvepiame per burną.
Toks kvėpavimas padeda sumažinti kūno įtampą, sureguliuoti širdies ritmą ir sumažinti galvos skausmą, kuris dažnai atsiranda dėl nerimo. Miego kokybės gerinimas. Sąmoningas kvėpavimas taip pat gali pagerinti miego kokybę. Prieš miegą atliekami kvėpavimo pratimai mažina protinę ir fizinę įtampą, ramina nervų sistemą ir padeda greičiau užmigti. Kvėpavimo pratimai skatina melatonino, miego hormono gamybą, o tai padeda sukurti geresnes sąlygas kokybiškam poilsiui. Sąmoningumo ir koncentracijos didinimas. Kvėpavimo pratimai dažnai naudojami kartu su meditacija, siekiant pagerinti sąmoningumą ir koncentraciją. Kai sutelkiame dėmesį į savo kvėpavimą, mes mokomės būti čia ir dabar, išjungdami minčių triukšmą ir sutelkdami dėmesį į dabartinį momentą. Sąmoningumas. Sąmoningumo technikose kvėpavimo pratimai yra viena iš svarbiausių praktikos dalių. Kai mes sąmoningai kvėpuojame, mes sutelkiame dėmesį į kvėpavimo procesą, atsiribodami nuo kasdieninio streso, praeities rūpesčių ir ateities nerimo. Tai skatina didesnį vidinį ramumą ir savęs pažinimą. Koncentracijos gerinimas. Kvėpavimo pratimai ypač naudingi tiems, kurie nori pagerinti savo koncentraciją ir produktyvumą. Kai mes susikoncentruojame į kvėpavimą, protas tampa ramus ir aiškus. Tai leidžia geriau susitelkti į užduotis, kurias atliekame ir sumažina blaškymasi. Energijos didinimas ir nuovargio mažinimas. Kvėpavimo pratimai taip pat gali padėti padidinti energijos lygį ir sumažinti nuovargį. Tam tikros kvėpavimo technikos, tokios kaip kalabhati, greitas kvėpavimas per nosį, ar bhastrika, stiprus kvėpavimo ciklai, skatina deguonies tiekimą į smegenis ir kūno audinius, kas padidina energijos atsargas. Deguonies įsisavinimas. Kai mes atliekame gilų kvėpavimą, mes užtikriname, kad organizmas gautų pakankamai deguonies. Deguonis yra būtinas organizmo ląstelėms, ypač smegenims, kad jos galėtų tinkamai funkcionuoti. Didesnis deguonies kiekis gerina smegenų veiklą, didina dėmesingumą ir aiškumą. Metabolizmo spartinimas. Kvėpavimo pratimai taip pat gali prisidėti prie greitesnio metabolizmo. Gilus ir greitas kvėpavimas pagreitina širdies ritmą ir kraujo apytaką, kas skatina energijos gamybę organizme ir padeda greičiau atsikratyti nuovargio. Lėtas kvėpavimas. Lėtas kvėpavimas yra sąmoningai atliekamas gilus ir ramus kvėpavimas, kurio metu kvėpuojama mažesniu dažniu ir ilgesniais ciklais. Lėtas kvėpavimas ramina organizmą, skatina atsipalaidavimą ir padeda mažinti streso lygį. Ramina parasimpatinę nervų sistemą, kuri yra atsakinga už poilsio ir virškinimo funkcijas. Greitas kvėpavimas. Greitas kvėpavimas yra atliekamas didesniu dažniu, su trumpesniais įkvėpimais ir iškvėpimais. Greitas kvėpavimas stimuliuoja simpatinę nervų sistemą, kuri aktyvuoja kūno parengtį veikti, padidina budrumą ir energijos lygį. Kvėpavimo pratimų trukmė. Kvėpavimo pratimų trukmė gali skirtis priklausomai nuo jūsų tikslų,
laiko galimybių ir pasirinktos kvėpavimo technikos. Svarbu atkreipti dėmesį į kūno signalus ir nepervargti. Kvėpavimo pratimai turėtų būti malonūs ir atpalaiduojantys. Norint gauti apčiuopiamą naudą, rekomenduojama kvėpavimo pratimams skirti nuo 5 iki 20 minučių per dieną. 5-10 minučių per dieną – tai tinkama trukmė pradedantiesiems arba tiems, kurie nori trumpų, bet reguliarių sesijų. Nes toks trumpas laikas gali padėti nuraminti nervų sistemą, sumažinti stresą ir padidinti dėmesingumą. 15-20 minučių per dieną – tai vidutinė trukmė tiems, kurie siekia gilesnio atsipalaidavimo, streso valdymo ir fizinės bei psichologinės gerovės gerinimo. Ilgesnė praktika leidžia geriau sutelkti dėmesį ir pajusti didesnį poveikį. Jei norite dar didesnio efekto, galite kartais atlikti ilgesnes kvėpavimo sesijas, kurios gali trukti 30-60 minučių. Tai gali būti naudinga medituojant, siekiant gilesnio sąmoningumo, emocinio balanso ir gilios atsipalaidavimo būsenos. Jau sužinojote, koks svarbus ir naudingas kvėpavimas yra mūsų organizmui. Jis prisideda prie fizinės, emocinės ir psichologinės gerovės, taip pat didina sąmoningumą ir koncentraciją. Reguliariai praktikuodami kvėpavimo pratimus galite pakeisti savo savijautą, jaustis labiau atsipalaidavę, turėti geresnę nuotaiką ir būti laimingesni. Kviečiu visus išbandyti kvėpavimo pratimus, kuriuos rasite mūsų kanale. Pasidalinkite šią naudingą informaciją su savo artimaisiais, draugais ir pažįstamais.